bendras įspūdis mano yra labai geras, nes yra iš tikrųjų nepaprastai daug talentingų jaunų žmonių. Svarbiausia, kad tie jauni žmonės kartais dainuoja ne ką blogiau už suaugusius. Jo augimas neįtikėtinas. Truputį reikėjo, sakyčiau, palaužyti galvą vyresnei grupei, kamgi galėtų būti ta antra ir pirma vieta. Konkurso dalyviai dainuoja tik gyvai, o organizatoriai savo ruoštų siekia jiems surengti išskirtinai profesionalų renginį. Pirmas dalykas tai yra kokybė. Aukščiausio lygio reikalavimus keliam visiems, kas aptarnauja renginį, keliam ir sau kaip organizatoriam. Aš atkeliavau daug skirtingų šalių, aplankiau skirtingų konkursų, bet šis yra vienas geriausių, kuriuose man yra tekę būti. Mes iš tikrųjų didžiuojamės ir džiaugiamės, būdami tokio fantastiško festivalio vedėjais.